Sveiki, jūsų dėmesio į šios dienos Liepos 22 trumposios žinios. Pradėkime. Praėjusią savaitę Lietuvoje su oficialiu vizitu lankėsi JAV sausumos pajėgų sekretorius, de facto gynybos viceministras, kuruojantis sausumos pajėgas. Jis pranešė gerų žinių. Jau artimiausiu metu Lietuvoje vėl bus dislokuotos JAV pajėgos. Po kelių mėnesių į Lietuvą iš Lenkijos atvyks bataliono dydžio vienetas. 22 metų pratyboms suplanuotos ir kuopos karių atvykimas į Lietuvą tiesiai iš jungtinių valstybių. Priminame, kad birželį Pabradės poligoną paliko pusę metų ten treniravęsis 500 karių JAV šarvuotasis batalionas. JAV karių buvimas Lietuvos teritorijoje esmingai sumažina Rusijos motivaciją vykdyti agresyvius veiksmus. O turint galvoje, kad JAV karių skaičius Lenkijoje žymiai išaugs, saugumo situacija Baltijos jūros regione turėtų pagerėti. Kaip praneša krašto apsaugos ministerija, cituoju, Amerikos kariai kartu su Lietuvos ir kitų sąjungininkų šalių kariais ne tik naudojasi Lietuvos kariuomenės poligono infrastruktūra, tačiau taip pat prisideda prie jos modernizavimo. Vienai Pabradės poligoną per 17-19 metus JAV yra investavusios apie 8 milijonus JAV dolerių. Citatos pabaiga. Į Zoknių aviacijos bazę atvyko Vokietijos Eurofighter naikintuvai. Jie prisijungė prie oro policijos misiją Lietuvoje vykdančių Britanijos ir Ispanijos naikintuvų. Oficialiai skelbiama, kad šitas atvykimas vyksta Vokietijos Jungtinės karalystės dvišalio karinio bendradarbiavimo susitarimo kontekste visų pirma bendrų treniruočių vykdymui. Tačiau tikėtina, kad tai yra atsakas į pastarosios savaitės pratybas Rusijoje. Šiuo metu Baltijos valstybės yra palyginti daug NATO partnerių naikintuvų 15. Zokniuose būdi vokiečiai, britai ir ispanai, Estijos Amarių bazėje prancūzai. Kaip jau kalbėjome sekmadienio laidoje, Liepos 17 dieną Rusija paskelbė apie didelio masto karinių pratybų pradžią.